Gerbiami Seimo nariai, pateikiu Jums Lietuvos Respublikos Seimo nutarimo projektą dėl Seimo laikinosios tyrimo komisijos sudarimo, dėl galimai neteisėto poveikio valstybės institucijos faktinio aplinkybių nustatymo bei organizuotos asmenų grupės galimų sąsajų su valstybės saugumo departamento ištyrimu. Šią komisiją siūloma sudaryti atsižvelgiant į įsiteisėjusius teisminius sprendimus dėl finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybos direktoriaus Vitalijaus Gailiaus ir jo pavaduotojo Vytauto Giržado neteisėto atleidimo iš pareigų, įvertinus kylančias grėsmes valstybės stabilumui dėl visuomenėje paskleistos ir oficialiai nepaneigtos informacijos apie ilgalaikę galimai neteisėtą valstybės saugumo departamento įtaką politiniams bei ekonominiams procesams. Jums patį tame nutarimo projekte siūloma atsakyti į 14 klausimų. 4 klausimai susiję su įvertinimu kelių komisijų darbo. Įvertinti tai nereiškia iš naujo tirti. Įvertinimas daugiau susijęs su parlamentinės kontrolės efektyvumo nustatymu ir pasižiūrėjimu, ar tuose tyrimuose nėra informacijos apie įvykius ar asmenius figuruojantis būtent to skandalingo atleidimo atveju. 8 klausimai susiję betarpiškai su Vitalijaus Gailiaus ir Vytauto Giržado atleidimo aplinkybėmis, kurios paaiškėjo po generalinės prokuratūros priimtų procesinių veiksmų ir teismų sprendimo. Vienas klausimas yra susijęs su Baltarusijai žuvusiu Vytauto Pociūno atveju, nes norima ištirti ir nustatyti atsakingus VSD asmenis paknaudžiausius tarnybos įgaliojimais, teikiant teismui ir prokuratūrai melagingus duomenis, jog Vytautas Patsūnas nebuvo komandiruotas į Baltarusiją kaip oficialus VSD atstovas. Paskutinis klausimas susijęs su teisinio reguliavimo peržiūrėjimu, nustatant, ar reikia keisti įstatymus bei kitus teisės aktus, siekiant išvengti piktnaudžiavimo valdžia, skiriant ir atleidžiant pareigūnus į aukštus postus bei priimant valstybei svarbius sprendimus ir esant reikalui parengti teisės aktų pakeitimų projektus. Tai toks trumpas pristatymas. Dėkuoju. Klausimams skiriama 10 minučių, ar gal galima atsisakyti? Nuo šoninio mikrofono Vytalius Gailis. Ačiū gerbiamas posėdžių pirmininkė, gerbiami kolegos, kadangi 8 klausimai teikiamam projektui yra susiję su manimi, todėl diskusijose ir balsavime aš nedalyvausiu. Aš nuo praėjusių metų gruodžio mėnesio po pirmų palankių teismo sprendimo, po prokuratūrų nutarimų, kurį vardinta, kad asmo buvo persekiotas neteisėtai, kadangi nepadarė tokių veikų, bandau priversti prokuratūrą dirbti teismų pagalba, 2 teismai pasisakė, dabar vyksta dar vienas apeliacinis procesas, tam, kad teismai nagrinėtų tų asmenų, kurie padarė nusikaltimų šioje istorijoje. Klausimą reikia, kad teisėsaugos institucijos dirbtų, kol kas šitoje istorijoje man sekasi sunkiai, bet apskritai, žinant šios istorijos autorius ir režisierius, tai man ir mano kolegai pakankamai pasisekė, kadangi iš nesenos istorijos, kur dabar tik tai išgirdome, iš pakankamai senos istorijos, kurie dabar išgirdome apie 5 metus Lietuvoje neteisėtai kalintą Michael Campbellą, kuris buvo išteisintas apeliacinio teismo, tai taip pat tų pačių, fiziškai tų pačių VSD pareigūnų tirta byla su atitinkamom provokacijom. Ačiū, aš posėdį nedalyvausiu. Dėkuoju. Taip, tai gerbiami kolegos, ar klausim, ar balsuojam? Balsuojam. Ne, viena pusė, jeigu kažkas prieštarauja, tai klausit. Gerai, Mindaugas Bastys. Pirmas klausimas. Dėkuoju, gerbiamas posėdžio pirmininkė, gerbiamas pranešėjau. Aš noriu klausti jūsų ir kreipdamasis į jūs kaip buvusi specialių tyrimų tarnybos darbuotoja, jūs be abejo turite teisinį išprusimą ir pateikdamas tokį klausimą, jūs turbūt puikiai žinote, kad Na, yra dar tam tikros ir teismuose bylos, kurios yra nagrinėjimus, ir pats Vitalijus Gailius, kaip kolega, yra tai patvirtinęs dabar čia nuo šoninio mikrofono. Ir sakykite, prašau, ar tai tikrai nebus per ankstyvas laikas būtent tokio pobūdžio kurti komisiją, tuo labiau, kad šituos klausimus, kaip parlamentinė kontrolė gali atlikti ir kriminalinių žvalgybų parlamentinės kontrolės komisija, taip pat gali ir nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas, taip pat žmogaus teisių komitetas, taip pat teisės ir teisėtvarkos komitetas, kaip mes esame jau nekartą įsitikinę, kad šios komisijos ir komitetai tikrai atlieka savo darbą neblogai. Ir tuo labiau, kaip aš jau minėjau. Gerbiami kolegos, žiūrėkite laikrodį. 1 minutė, aš išjungsiu klausimus ir atsakymus. Prašau. Taip, dėl nagrinėjimų bylų teisme. Jokia byla teisme nenagrinėjama. Teismas, kuris išnagrinėjo būtent atleidimo procedūros, priėmė sprendimą, kad buvo neteisėtas sprendimas. Taip, Vitalijus Gailius bando per teismą išreikalauti, kad prokuratūra pradėto ikiteisminį tyrimą dėl VSD neteisėtų veiksmų, atliekant operatyvinį tyrimą, bet kol kas jam nepavyksta. Ir tuo labiau, kad jeigu jūs atidžiai atkreipėte dėmesį į tuos klausimus, tie klausimai daugiau apima būtent parlamentinės kontrolės sritį, nes 4 klausimai, kurie, kaip minėjau, yra susiję, kad reikia įvertinti ankstesnių komisijų padarytas išvadas. Ir aš norėčiau net priminti vieną atvejį dėl komisijos sudarimo, tai pavyzdžiui, man atrodo, ir šiandien yra aktualus 2006 metų Lietuvos Respublikos Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto atlikto valstybės saugumo departamento veiklos parlamentinio tyrimo išvada, kur nurodinta, parlamentinio tyrimo metu nustatyti tam tikri požymiai leidžia daryti prielaidas, kad kai kurie VSD tyrimai, vadovų ir pareigūnų veiksmai vienais atvejais galėjo būti atliekami arba jų rezultatai naudojami tam tikrų politinių grupių naudai, kitais atvejais pačių politinių grupių ar politikų poveikiai. Šita problema yra valstybinės reikšmės problema. Jūs mane klausėte, kaip buvus specialiųjų tyrimų tarnybos vadovo. Jeigu mano pavaldume būtų atėjęs pareigūnas su tokia pažyma, kurios pagrindo buvo sankcionuoti telefono paklausimai Gailiaus ir Giržado ir jų asmenų atžvilgių, aš jį būčiau išvijęs iš kabineto, nes ta pažyma yra paremta vien tik tai prielaidomus įspūdžių po pokalbio. Ar jūs norėtumėt, kad jūsų atžvilgiu būtų inicijuoti telefoniniai pokalbiai po pokalbio su saugumo darbuotojui, nes jam pasirodys, kad jūsų klausimai netokie, kokie turėtų būti, jūs kažką tai slepiate? Klausia Kęstutis Masiulis. Gerbiamas kolega, galbūt kitom aplinkybėm aš ir kitaip mąstyčiau, bet dabar aš paklausiu jūsų šitaip. Ar jūs nemanote, kad pats tyrimas, o jo labiau galimi rezultatai, bet ir pats tyrimas jau yra instrumentas prezidento rinkiminėje kompanijoje? O jeigu tai yra instrumentas, tai kaip jisai bus naudojamas man? Jūs galite pakomentuokit. Jūs esate politikas, o ne tyrėjas. Tai aš kaip politikas klausiu jūsų kaip politinį atsakymą. Matot, net ir nebūnant Seime, bet būnant specialiųjų tyrimų tarnybos darbuotojai, kai buvo atskleidžiami politinės korupcijos faktai ar piktnaudžiavimai, visada sukeldavo tam tikras politinės pasekmes. Tai politinės pasekmes. Tai todėl neigti, kad tai gali turėti politinės pasekmes, tikrai būtų neatsakinga. Bet vis dėlto aš jums norėčiau priminti, kai būtent konservatorių frakcija inicijavo tą minėtą parlamentinę komisiją dėl VSD veiklos, tai irgi tada buvo tam tikros politinės pasekmės. Ir dar aš galiu net priminti tuometinį kontekstą, kuris buvo Lietuvoje, nes ypatingai iš Rusijos buvo prasidėjęs spaudimas dėl Mažeikių naftos perdavimo Lenkų kompanijai. Net buvo nutrauktas naftotiekio tiekimas Družba. Tai Ar jūsų inicijuoti dalykai nebuvo tai, kad turėti politinių pasiekmių, kurios gali būti nenaudingos valstybei? Bet mes, Seimo nariai, turime nustatyti, kas yra svarbu. Ar mums svarbu tas piknaudžiavimas, tas susidorojimas, kuris buvo atliktas aukščiausio tarnybos vadovo atžvilgiu. Net tai buvo įvardinta, tai yra valstybinė krizė. Aš manau, kad bet kokiu atveju tie politikai, kurie yra susiję su neteisėtu tuo sprendimu, jie visada gali paaiškinti ir galų gale pasisakyti, kad klydo priimdami sprendimus. Ir tokiu būdu išvengti spekulacijos, sakykime, kaip jūs minėjot, prezidento rinkimų kompanijos metu. Klausė Eligijus Masiulis. Ačiū, posėdžio pirmininkė, gerbiamas pranešėjau. Na, iš tiesų, pažiūrėjus į klausimus, kurie yra suformuoti laikinai tyrimo komisijai, akivaizdžiai matosi, kad tai apima labai didelį laikotarpį ir netgi anksčiau jau vykusius parlamentinius tyrimus, nes yra prašoma įvertinti ir pereitos kadencijos antikorupcijos komisijos išvadas. Tai aš tik tais noriu pasakyti, kad kaip jūs visgi galvotumėt, jeigu, na, iš dalies paaiškėjus kažkokiem naujom aplinkybėm ar to pačio pono Gailiaus įvardinimui dėl gaujų, na, galima būtų iš tikrųjų pasitikėti dabar veikiančiom Seimo padaliniais, tai yra tiek žvalgybos komisija, tiek nacionalinio saugumo komitetų ir būtent tą patį klausimyną suformuluoti jiems ir pavesti šitom institucijom tos tyrimus atlikti. Ar... Taip, ačiū už klausimą. Man atrodo, sutiks čia dalyvaujantis visi Seimo nariai, kad Seimo laikinųjų tyrimų komisijų įstatymas buvo priimtas tam, kad aiškiai nustatyti parlamentinę kontrolę ir nustatant tai, kad laikinųjų tyrimų komisijos yra aukštesnio lygio parlamentinės kontrolės išraiška. Komitetai ir komisijos, kurios yra, tikrai pagal tą įstatymą negali turėti tų įgaliojimų. Jūsų siūlomam variante tai nėra tai, kad tam komitetui ir komisijai suteikti laikinosios komisijos statusą. Pas jūs yra tik tai atlikti parlamentinį tyrimą. Tai vis dėlto yra žemesnio lygio, kaip aš minėjau, parlamentinės kontrolės išraiška. Aš esu tos nuomonės, kad tiek Nacionalinio saugumo komitetas, tiek kriminalinės žvalgybos parlamentinės kontrolės komisija negalėtų vertinti iki tol komisijų atliktų darbą. Nes tai reikalautų vis dėlto platesnio požiūrio ir didesnės kompetencijos. Kita vertus, vis dėlto aš abejoju, ar Nacionalinio saugumo komitetas pajėgtų objektyviai ištirti šitą atvejį, nes aš galiu pacituoti 2013 m. birželio 6 dienos nuomonę komiteto pirmininko dėl atleidimo FNTT vadovų ir jų atžvilgiu inicijuoto operatyvinio tyrimo. Tai toj viešai paskelbtoj informacijai buvo pareikšta taip, kritikuodamas tuometinio vidaus reikalų ministro Raimondo Palaičio sprendimą atleisti FNTT vadovus, Artūras Paulauskas tuo pačiu sakė, kad institucijoms dėl atliktų veiksmų priekaištų neturintis. Tai jeigu jis jau iš anksto išreiškė savo nuostatą, tai apie kokio objektyvumo galime tikėtis iš jo. Kolegos, 10 minučių išnaudota. Motyvai, tai jūs galite paklausti, bet pranešės galės ir neatsakyti, nes bus 10 minučių. Yra motyvai, vienas už, vienas prieš, Valdas Vasiliauskas už. Iš vietos? Ačiū, pane pirmininkė. Jeigu šita komisija būtų sudaryta, tai pagal pateiktą klausimyną, tai būtų pirmiausia mūsų Seimo ankstesnių kadencijų veiklos revizija. Mes patikrintume mūsų veiklos prasme ir rezultatus, nes apimtų net iki, kaip minėta, iki 2006 metų mūsų priimtas išvadas. Ir taip pat patikrintume praėjusios kadencijos pono Valentino Mazuronio komisijos vadovautos laikinosios komisijos išvadas, kurias Seimas porą balsų atmetė, kuris tyrimas buvo tikrai labai stiprus. Ir šiuo atveju, nors susidarė paradoksali, labai būdinga teisinė Lietuvai situacija, kai teismas savo įsiteisėjusiais sprendimais nustatė, kad ir Giržadas ir Gailius yra nekalti, tačiau iš tikrųjų nusikaltėliai, kurie nutekino informaciją, yra nesurasti. Nusikaltimas yra neišaiškintas. Ir vadinasi, teisingumas vėl šį kartą yra neįvykdytas. Todėl matyti ir paskatino poną Gailių pareikšti tokią drastišką išvadą viešai, kad Lietuvą valdo buvusių ir esamų saugumiečių gauja. Ir dabar atsakant į priekaištus, kad jau buvo nevatirta ir kad galima mūsų esamom pajėgom Seimo padaliniais šitą klausimą ištirti. Tai nieko panašaus, nes į... Kalba už Mindaugas Bastys. Dėkoju, atsiprašau, pirmininkė. Taip, aš noriu kalbėti prieš. Na, visų pirma, noriu atkreipti kolegų dėmesį, kad šioje istorijoje dar yra ir tam tikri teisminiai procesai. Kitaip tariant, jei prokuratūra atsisakė tirti, kada kreipėsi kolega Vitalijus Gailius, tai šis klausimas yra nagrinėjimas teismuose ir manau, kad tai yra pagrindinis argumentas, kodėl mums dar ankstoka būtų sudarinėti tokias specialias komisijas. O antras dalykas, kaip aš jau ir minėjau, gali iš tiesų kriminalinės žvalgybos parlamentinės kontrolės komisija atlikti tokią parlamentinę kontrolę ir manau, kad to pilnai šiai dienai, šiam etapui pakaktų. Taigi aš siūlau kol kas susilaikyti nuo tokių sprendimų. Dėkoju. Replika. Gerbiami kolegos, balsuojam po to tik tai. Balsavimas. Už komisiją balsavo 40, prieš 20 susilaikė 30, komisijai nepritarta. Alternatyvus balsavimas. Už balsuoja tobulinti, prieš atmesti. Balsavimas. Galima tobulinti pagal... Kartoju, tie, kas nori, kad... būtų tobulinim, balsuoja už, kas turi kitokią nuomonę, balsuoja prieš. Alternatyvinis balsavimas. Kolegos, nubalsavom, kad Seimo nutarimas būtų tobulinimas. Nuo šoninio mikrofono, prašau. Vis dėlto aš pasinaudosiu savo teisę ne tik replikai, bet ir tą, ką norėjau užduoti per tas pusę minutės. Vis tik tai gerbiamam Urbšiui aš patarčiau, kai yra reikalas, ateiti į Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto posėdžius, nes į 5 klausimus buvo duodami atsakymai, Būtent komiteto posėdžio metu jūs nedalyvavot, jūs nežinot, bet kiti Seimo nariai tai žino ir dalyvavo. Už tai tie klausimai atrodė labai keistai, juolab, kad keletas iš jų suformuluoti iš anksto nurodant kaltininką. Parlamentiniai tyrimui iš anksto nurodyti kaltininkus iš ties nedėra, nes kam tada pats tyrimas? Ačiū. Nuo centrinio Tadras Kražulis. Gerbiami Seimo nariai, labai gaila. Be abejo, nes aš konservatorius tai suprantu. Nes čia yra komisijai įpareigojimas peržiūrėti Snoro banko komisijos išvadas ir jeigu būtų reikalas jas tvirtinti Seime. Tai tas labai jau skauda Tėvynės Sąjungos Lietuvos krikščionims demokratams, bet socialdemokratai, aš nesuprantu, kodėl jie nebalsavo už šitą komisijos sudarimą, juk mes supraskim, patys aukščiausiai pareigūnai atleisti iš pareigų, teismas pripažino, kad neteisėtai, aukščiausiai pareigūnai pasako, kad veikia neoficiali, neteisėta grupuotė mūsų valstybei, kuri priiminėja svarbiausius sprendimus. Ir Seimas, ir tik Seimas sudaręs komisiją gali iš šitus klausimus duoti atsakymą, bet dėja nei konservatoriams, nei socialdemokratams nerūpi šitai, kas vyksta valstybei. Jiems tegul veikia tos neformalos grupuotės, tegul traiško pačius aukščiausius pareigūnus, tai kokia mes teisinė valstybė. Gėda Seimui už šitą sprendimą. Dėkuoju. Kaip tik Eligijus Masiulis stovi prie šonio mikrofono, jūs pateikėt protokolinį nutarimą. Tai dabar aš norėčiau paklausti, ar jūs norėtumėt, kad mes už jį balsuotum, nes komisija nesudaryta, tai niekas nedraudžia komisijom komitetams svarstyti. Ar reikalingas dar protokolinis nutarimas? Tai yra statute. Gerai, suteikiu žodį. Ačiū labai, gerbiamas posėdžio pirmininkė. Kadangi klausimai, kurie yra keliami, iš tikrųjų yra svarbus ir reikalaujantis atsakymo, todėl palikti jų be atsakymų tikrai negalim, todėl Seimo narių grupė ir siūlo protokolinių nutarimų pavesti Seimo kriminalinės žvalgybos parlamentinės kontrolės komisijai kartu su Seimo nacionalinės saugumo ir gynybos komitetu būtent atlikti parlamentinį tyrimą pagal tuos klausimus, kurie buvo nurodyti jau nepatvirtintam Seimo projektui. Dėkuoju, gerbiami kolegos, balsuojame, ar pritarėme Lietuvos Respublikos Seimo protokoliniam nutarimui pavesti Seimo kriminalinės žvalgybos parlamentinės kontrolės komisijai kartu su Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetu atlikti parlamentinį tyrimą dėl Seimo nutarimo projekte 12P1065 nurodytų klausimų. Balsuojam. Protokolinis nutarimas priimtas, už jį balsavo 36, prieš nebuvo, susilaikė 3. Nuo šoninio mikrofono Rimantas Jonas Dagys. Gerbiamas Kražulė, aš vėl šiandien priverstas jūs tikslinti. Parlamentinė komisija, antikorupcijos komisija, kai tyrė Gailiaus atveju ir priėmė tikrai tokį patį sprendimą, ką dabar teismai priėmė. Visi konservatoriai palaikė būtent tokią poziciją ir už galutinį projektą balsavo visi išskyrus Naglį Puteikį. Dėkuoju, gerbiami kolegos, rytinis posėdis yra baigtas. Pertrauka iki 15 valandos.